Gal manote, kad rojus jūsų laukia tik po mirties ir tik tokiu atveju, jei pavyks patekti į dangų? Ne, į rojų galima nuvažiuoti, jei vykdami iš Ignalinos į Zarasus šiek tiek išsuksite iš kelio. Kaimas Ignalinos rajone dangišką pavadinimą gavo po to, kai Velnyne pavadinta vieta virto didžiuliu žydinčiu sodu. Čia buvo Staniškių vienkėmis ir kada profesorius Adomas Grebnickis pasodino sodą, obelys sužydėjo, nuo to ir kilo pavadinimas. Niekas kaimo kitaip ir nevadino, todėl kad čia visur buvo labai blogo žemės, pelkėtos, vandeningos. Profesorius sutvarkė, sodą sužydėjo ir tapo tikras rojus. Ir tas pavadinimas prigijo ir nuo 1922 metų čia yra rojus. Atvykus į šią nuošalę vietą, rojaus kaimą, apima jausmas, tarsi laikas čia būtų sustojęs prieš 100 metų. Didžiulių medžių paunksmėje snaudžia carinės Rusijos laikų medinis namas, kuriame gyveno žymus vaismedžių veislių tyrinėtojas profesorius Adomas Grebnickis. Profesorius turėjo 14 hektarų pomologinį sodą ir jame buvo įvairiausios obelių veislės. Bet jo kolekcijoje buvo ir slyvų, ir kriaušių, ir serbentų, ir agrastų. Jeigu skaičiuojant visas veislės, tai jis atrado ir aprašė 1197 rūšis. Sankt Peterburgo miškininkystės instituto profesorius per 20 hektarų sklypą gavo iš uošvio, kaip kraitį, ir nutarė įgyvendinti savo seną svajonę – įkurti didžiulį sodą. Šis sumanymas tuomet galėjo atrodyti tarsi bepročio kliedesiai, mat ši vieta buvo visiškai netinkama sodininkystei. Neveltui vietos gyventojai ją vadino Velnyne. Tačiau profesoriui pavyko akmenuotą, pelkėtą žemę paversti milžinišku sodu, kuris yra didžiausias vaismedžių veislių tyrimo pomologijos sodas Lietuvos sodininkystės istorijoje. Grebnickis buvo pomologas, išvedinėjo vairias veislės. Jeigu valgėt beržininkų ananasą, tai va žinokit, tai yra Adomo. Visame pasaulyje garsus profesorius Adomas Grebnickis surado, ištyrė ir savo sode daugino daugiau kaip 1000 obuolių, kriaušių, slyvų, vyšnių rūšių. Kai kurios iš jų ir šiandien itin mėgstamos ne tik Lietuvoje, bet ir kitose šalyse. Beržininkų ananasas pats populiariausias obuolys, paplitęs ne tik Lietuvoje, bet ir Baltarusijoje, Rusijoje, Lenkijoje ir visur kitur. Šiaip ir visi kiti antaninį valgėt, alyvinį. Šiandien profesoriaus name įsikūręs memorialinis muziejus. Jame eksponuojama viskas, ką pavyko išsaugoti iš Grebnickio užrašų, nuotraukų, asmeninių daiktų. Nu, aplinkui matot muliažus įvairiausių rūšių obolių. Pats žymiausias beržininkų ananasas, antaninį, sakėt, tikrai pažįstat. Taip pat alyviniai, pepino, ilgai išsilaikantysis ir daugelis rūšių, kuriuos mes turime savo sode ir valgome. O čia profesoriaus Adomo Grebnickio miegamasis bei darbo kambarys. Na, tai yra muziejaus pats įdomiausias eksponatas, kuris susilaukė daugiausiai klausimų, kas tai yra. O tai yra tiesiog paprastas dalykas nusiauti batams. Vieną kojytę prilaikom, kitą nusiaunam ir nereikia lenktis. Anksčiau batai buvo tokie siauri, tai buvo tiesiog labai patogu. 20 amžiaus pradžioje profesorius sodui prižiūrėti ir plėsti negailėjo santaupų žinių ir jėgų. Šiandien milžiniškas sodas apleistas ir pasivaikščioti tarp paties profesoriaus rankomis sodintų obelų nepavyks. Vienintelė muziejaus darbuotoja sako, kad tokių pinigų, kurių užtektų prižiūrėti sodą, Ignalinos savivaldybė neturi. Vis dėlto čia verta atvykti, jei ne dėl domėjimosi sodininkystę, tai dėl dangiškos ramybės užplūstančios į rojų nusprendusius pasukti keliautojus.